Naujasis Renault Koleos. Užtikrintai keliaukite pergalių link. Tai yra Lietuvos krepšinio federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Špokas. Sveiki gyvi, Mindaugai. Labą dieną. Kaip gyvenimas šį gražų penktadienio vakarą, ar nelabai jis gražus tas vakaras? Nu, toks viskas, darbai baigėsi, grįžome puikiai. Okay. Kiek žinau, pričiupau pjaunantį žolę, ar kažkas panašaus, ar ne? Taip, orui prisitaikyt, bet dabar lietus užlijo, tai kaip ir baigėsi pjaunantį. Gerai, Mindaugai, neturim labai daug laiko, bet turim kelis klausimus, matyti, tai gal būna esminiai ir vat išgirsime nuomonę rimtų žmonių, ar ne. Kai kurie portalai, mačiau, šaukė, kad Lietuvos krepšinį ištiko krachas. Aš manau, kad Lietuvos krepšinį ištiko vienas netikėtas pralaimėjimas. Kokia jūsų Lietuvos krepšinio vado nuomonė? Kas Lietuvą ištiko ir kas darosi, kas vyksta su mūsų krepšiniu? Tai pirmiausia, kaip ir paminėjęs, vienos varžybos, vakar matėme dar vienas tokias įdomias varžybos ir ispanai, netikėtai, sakykime taip, ar kažkam tai tikėtai nusileido Slovenijai, net į 20 taškų. Taipogi šitas čempionatas toks buvo įdomus, nes ir, sakykim, ir tie patys prancūzai, ir tie patys kroatai, kurie vieni buvo iš pretendentų turbūt būti ketveriukiai, penkeriukiai, irgi prarado savo viltis ir dabar ruošiasi turbūt kaip ir mes pasaulio čempionato atrankai. Tai, taip sakyt, čia viskas, nu, sporte visko būna, viena diena gali nubraukti viską, tai gaila, kad ant tos vienos dienos kaip ir viskas sukrito. Okay, eilinį kartą vėl mačiau eskaluojamas vyr trenerio galvos skirtimo reikalas. Kiek tai realu ir ar verta keisti trenerį, nu, kuris mano galva dirbo labai labai gerai, išskyrus tą pralaimėjimą, bet matyt, ne treneris aikštėje žaidžia. Ar verta keisti trenerį, kai iki atrankos į pasaulio čempionatą liko vos porą mėnesių? Tai čia irgi gal mano nuomonė būtų, kad pirmiausia tai buvo susitarta 4 metų olimpiniam ciklui. Mūsų tikslas yra olimpinės žaidynės, jas patekti reikia būtent per tuos langus vadinamus, kurie prasidės būtent lapkričio mėnesį. Ir Europos čempionate, nu taip kaip susiklostė, kaip ir jūs matėt, na, iš grupės išėjom pirmoji vietoje, kas yra tikrai puiku ir gerai, niekas nesirinko varžovų ir tikrai nestebėjom, kas ketvirtoje vietoje, su kuo geriau, su kuo blogiau žais, nes iš tikrųjų gaudė rinktinę savo ritmą ir tikrai žaidimas tik tai gerėjo. Paskui turėjom kelias poilsio dienas, per kurias, kaip aš sakau, vėl pervažėjom į kitą vietą ir nu, tos vienas rungtynės, kaip sakyt, atvertė viską aukštinkojom. Pirma vieta pralošė ketvirtai vietai. Plius pralošėm ne bet kam, o Graikijai, kuri tikrai yra labai galinga komanda ir, kaip aš sakau, tam komanda tikrai ruošiasi, kad nepraloštų, bet sportas yra toks ir nenuspėjamas, kaip sakau, vieną dieną gali daug kas atsitikti. Dar matyt viena problema, bet čia jau liečia tiek ne tik Lietuvą, bet ir visą pasaulį ir visą Europą. NBA ir Eurolygos, ar ne, pozicija dėl žaidėjų išleidimo į rinktinės arba neišleidimo į rinktinės. Ar mums tai yra didesnės problema negu kitoms valstybėms? Nu, lygiai tokia pati didelė, kaip ir kitom vedančiom valstybėm, nes žaisti be geriausių žaidėjų tai yra didelis iššūkis. Tai galime, nu, kaip sakyt, susitaikyti su tą situaciją ir ruoštis atrankai, nes kitokio kelio paprasčiausiai ir neturime ir galimybių. Nes vis vėl galime pasiguosti, kad kitos šalis turi dar didesnį nuostolių, tokius imant serbus, prancūzus, ispanus, jų NBA žaidėjų būrys ir Eurolygos žaidėjų būrys tikrai yra spūdingas ir didelis. Pas mus irgi tie skaičiai yra didžiuliai ir, sakykime, netekti 12 žaidėjų yra pakankamai rimtas iššūkis. Tai iš dabartinio rinktinės brandolio kiek? Tik berods 2 ar 3 žaidėjai, ar ne, galėtų, bent jau teoriškai galės prisijungti prie rinktinės? Jo, dabar pasukusi Eurolygos komandą, sakykime, Gudaičiui, tai jo, sumažėjo žaidėjai iki 3. Tai bet čia vėl, kaip pasakau, tai yra šansas ir kitiem ir jaunesniem, čia aišku, trenerių kolektyvų galvos skausmas ir darbas, bet kaip ir Dainius, būkime optimistai, žiūrėkime realiai į situaciją, yra žaidėjų, reikės jos mobilizuoti. Iki spalio vidurio turim pateikti 24 žaidėjų sąrašą FIBA, tai ant to ir koncentruosimės, antradienį aptarsim visus planus ir detales dėl pasirengimo, kaip minėjau, žaidėjų sąrašų, treniruočių stovyklos, poreikio ir visų tokių vaidinių dalykų, sakykime, ką, judėsim toliau, nes judėti nėra kada.
Ir, sakykime, vėl reikia, kad ta sistema tęstųsi ir, kaip aš sakau, jau atrankos varžybos bus viena išvyka, viena namai. Tai, sakykime, turėsim netgi su kūtėjimo atveju, turėsim šansą, o plus dar irgi languosiai įdomi tokia situacija, kad greičiausiai vasarą ir rudenį netgi rimbiai žaidėjai galėtų prisijungti teoriškai prie šitų langų ir tai gali būti lemiamai. O tiems langams bus bandoma iškrapštyti iš Kinijos Donato Motiejūną, ar paliksim į ramybę šį kartą? Tai čia vėl klausimas turbūt ne man, čia trenerių štabui ir kolektyvui. Mums, kai bus pasakyta, tai turbūt padaryta. Tai sakykime, mūsų klausimas apdrausti, atvežti, sudėlioti. Trenerių išsirinkti žaidėjus, tai galbūt, kai turėsim tą išspręstinį sąrašą ir bus matyti. Aš sakau, nematau šiai dienai jokių problemų. Paprasčiausiai, kadangi ir Kinija, kaip ir priema tos langus, tai čia sprendimas būtų trenerių kolektyvo. Tai ką, Mindaugai, matyt, kad ir užteks, išsiplėtėm, pakankamai išsamiai pakalbėjom apie situaciją ir netolimą ateitį. Ačiū labai už pokalbį. Ačiū. Man kažkaip širdį ramu, nežinau, kad turim ir brolius Lavrinovičius, ir Mindaugą Lukauskį, ir net Rimantas Kaukėnas, jeigu ką, seni geri padės. Radio Centras.